Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Būkite pasveikinti visi prisijungę prie šios tiesioginės Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro rungtynių transliacijos iš Vilniaus, iš Jeep arenos. Atsidūrė, kaulas daug greitesnis. Pranešas eina į pagalbą. O, Delorie. Į pagalbą ateina kitas oponentas. Posterio prasiveržimas. Įmesti kamulio Vranešui labai daug laiko sugaišo Utena. Su tuo pirminiu sumanimu čia skučiai smito puikus rezultatyvus. O Čengės atgal per Margerio Normanto rankas netaikliai meta Valdas Šaulys. Skučias pamuša kamulį ir smito tritaškis. Tikra dvikova. Varblikis prieš Menavą kitoje pusėje. Atmestas kamulys Margerio Normanto. Maždaug sekundėm likus. Taip pat derinys. Įsigazuoja, geras, geras perdavimas. Čia pranašumo situacija, geras perdavimas ir tas susikeitimas. Du prieš du, Fosteris su Normantas su Goramu, dabar perdavimas į dešinę. Rytas kiek netikėtai, na, žaidžia tiesiog savo deriniu, žaidžia komandinį krepšinį, nors tos minutės lieka. Oi, Džiavinas Dolo ištėje. Ir per jį Evaldas Šaulys meta ir pataiko iš toli. Šaulės. Taškai. Fosteris prameta po prasiveržimo. Radzevičius ima dar vieną kamulį puolime. Fosteris 2+1. Krašta. Geras perdavimas Echodui. Ir galėsnis Raino Teilo. Fosteris veržiasi po legalinę liniją. Vykdinama gynyba prieš jį, spėja išmesti kamuolį Goramas. 24. Ties tritaškio linija. Tiek kurtelėjo Gytis Radzevičius. Geras Teiloro perdavimas, dar geresnis Goramo blokas. Ilgas perdavimas, kiek netikslus, bet Echodas pagauna kamuolį. Goramas. Volinsko, Martino Varno. Labai trūksta šių krepšininkų, Velička. Jas kabeliui dar reikia girdumų. Dviem taškais. Jokirkas, gražus driblingas, atklimsta varžovų gynyboje, jis dėl to pataiko. Velička, suranda Fosterį, Šaulys vėluoja ir 3 taškai. Šaulys priverstas improvizuoti. Fosterio blokas. Markuso Fosterio blokas. Tačiau ataka baigėsi. Įsitvėsit dėl rėje, ko ateina Kaulo pagalba. Neblogai sujuda kamuolys, klausauto situacija. Ir Teiloras ją labai efektyviai išnaudoja. Pavardės. Velička iš aikštės kampo atsako tuo pačiu. Viskas taip klostosi kaip iš natų Vilniaus Rytui. Čia perimtas kamuolys Arnas Velička. Iš čia bet Lietkabelis stos į kovą su Klaipėdos Neptūnu. Velička iš toli. Nebetakos, atrodo aikštėje šeimininkai. Galutinis rungtynio rezultatas. 104-67.